Sveiki. Šviečia saulė, vanduo blizga, plaukia boba aukštin. Kol jūs žiūrėsit intro, aš nubėgsiu ir pasidarysiu kavos. Mane tą kavą pražudys. Jau antrą puodelį. Fuck. Šiandien yra antradienis. Su kovo 8-ąją jūs visas motriškas. Duokit visus savo darbus dabar vyram. Tegu augina vaikus, tegu jiem pamperius keičia. Tegul nagus jum lakuoja ir plaukus dažo. Tegul vaiką maitina. Ir dar norėčiau pečiukam palinkėti nepasišiukšlinti. Ir nors iš kaimynų daržų pavogt kokią nors ten. Jokių išimčių sveikinu visas ir dideles ir mažas. Mes jūs mylim. Nu gal ne visi gal yra tokių pasitaiko, kurie nemyli. Nu bet aš tai tikrai. Jei nebūtumėt taip aukštai, tai apkabinčiau dabar jūs. Ir laižiaką duočiau. Palaukit, tuo jums įleisiu saulės į kambarį biškį. Va kaip šviesu. Kadangi nuo paskutinio video blogo praėjo nedaug laiko ir nesenai grįžau iš mokyklos, todėl nelabai turiu ką šnekėti ir iš karto eisim prie klausimų atsakinėjimų. Pirmas klausimas būtų, praeitam video blogai turbūt visi matė, bet nieks netkreipė dėmesio, nes visi tik puola uždavinėti tos klausimus ir nieks nieko nebekomentuoja praktiškai. Ir dėl to NSO dabar gavau klausimą. Ar tiki visais NSO ir ateiviais? Visais. Manau, kad žmogus, kuris mano, jog mes esam vienintelė gyvybė per visą visatą ir panašiai, yra šiek tiek žiauriai savų pažiūrų ir biški durnas. Antrasis klausimas, biški toks epic. Ar tau patinka eiti į mokyklą ir mokytis? Labai patinka eiti į mokyklą ir mokytis. Aš visat keliuosi į mokyklą su džiaugsmu tiesiog ir einu su šypsenai mokyklą, va, nusipirkau naują liniuotę, tiksliau jau nenusipirkau, iš kažkur ją ištraukiau. Tavęs nieks neklausė. Manau, užduodamas šį klausimą, tu jau žinojai atsakymą. Ir dar norėčiau parodyti, ką šiandien per matematikos kontrolinį parašiau. Visas mano kontrolinis. Man patinka mokytis. Biškiai palaukit, jūs išjungsiu, nes grįžu namiškiai. Tu visi supildės į kambarį, aš čia atsisukęs į spintą, žiūri iš nieko su kamerą, sakys, what the fuck, debilė. Gerai, pabūkit. Nu va, parėjau. Jau kitoj vietoj, nes kamerą baigė išsikrauti ir reikėjo įjungti rozetą, o mano laidas nedaėjo iki spintos. Kur mes čia baigėm? Ties antrų klausimą, taip? Aha. Trečiasis klausimas. Kas ten per ekranas ant tavo stalo ir tušinukas? Ten ne ekranas ir ne tušinukas, ten mano planšetė ir su ja aš kuriu filmukus, kuriuos žiūri. Va, mano kontrolinis matematikos. Žadėjau paveiksliuką įterpti ten, kur sakiau, tuoj parodysiu, bet neįterpiau, nes galvoju, geriau parodysiu visą paveiksliuką gyvai. Tai va, mano kontrolinis. Čia bandžiau kažką skaičiuoti. Reik pasiimt kamerą į rankas, nes reik skaityti iš monitoriaus. Daugelis Lietuvos popmuzikantų atlieka neprofesionalių autorių sukurtas dainas. Kaip vertinate tokios muzikos indėlį į nacionalinę kultūrą? Argumentuokite remdamiesi konkrečiais pavyzdžiais. Šiaip, kur mano liniuotė? Tiks ir matlankis. Šiaip, ką aš tau norėčiau pasakyti, žmogau, kuris uždavė šią klausimą. Jeigu tikrai nori išlaikyti savo 10 klasės egzaminą, tai tokių klausimų geriausiai kito neklausinėk, nes jam labai patinka mokytis ir eiti į mokyklą. Ir jis tau taip atsakys šitą klausimą, kad tu per daug gerai atsakysi mokykloj ir nieks nepatikės, kad čia tu galėjai taip atsakyti. Ir tau įrašys kuolą ir tu būsi neišlaikęs egzaminą. Taip, kad geriau pagooglink. Gerai, atsakysiu, 1/5 iš seniau buvo užduotas ir kažkaip keistai mane su šiuo klausimu persekiojo, visur klausimą rašė. Nebatsimenu dabar, bet atsimenu, kad rašė diskusijų lentoje sukūręs naują temą. Ir ten parašė, pasirodė visų ūgių, koks tavo ūgis. Dar kažkur dar rašė, kur visai nei tema ir nereikėjo ten rašyti ir negalėjo ten klausimų uždavinėti. Klausimus uždavinėjom tik Facebook'e arba YouTube'e po vlogų. Ir į šį klausimą galėčiau atsakyti 1,84 m. Tai va, atsisveikinimui vėl norėčiau jūs pasveikinti su kovo 8-ąją. Ja. Frihūts. Iki moteriškus. Ir iki tiems, kurie šiandien nelabai į temą. Tokiem kaip aš. Žodžiu, nesvarbu. Pamirškit, ką tik sakiau. Iki. Liaudė. Iš kojos į dantis, su pėda į grindis, žvilgti į priekį,
juk vienas nelieki.